Ką, sveikučiai, esam studijoj, laukia minus 10, vėjas belenkoks pusta, netgi čia jaučios šaltuks, nors radiatorių laikau mėnesį jau įjungta, nes panašiai mėnesį grindis yra išbetonuotas, tai kad išvengti trūkimų turėjau laikyčiais laik radiatorių, nors kaip matom viršui biškį tarpai šviečia. Galėjau, aišku, ten užsikalti USB plokštę, kaip pat čia visur užkalta. Ką? Esam tokiam etapė dabar, kad yra užsakyti langai su durim. Ir čia du langai, trijų kamerų. Neatsimenu ten firmos su langu, bet durova buvo atvažiavęs atstovus iš Matavo. Tai sakiau, gerus langus, šiltus. Nu, kiek man sakė. Tai šitas va langas su durim ir tie du langai kainuos apie, ne apie, o 1100 eurų. Tai sakyčiau, nėra mažai. Ai, taip pat ir garažo vartai yra užsakyti jau. 1200 jaučiu kainuos. Nu, ten apie vartus kitą video padarysiu. Taip pat su elektriku draugeliu susitariau, kad išvedžiuos elektrą man čia. O aš esu pasiruošęs pradžiai šiltint lubas. Stebuklą kažkai neieškojau čia su vata. Nematau prasmės čia gilintis į tai labai. Tai va, turim čia kietą vatą. Kietą vatą dedas pirmą. Kiek šnekėjau su draugu, kuris dažnai tom užsijėm, nes aš tai atitolęs esu nuo tokio darbo. Bet lubos jau pats apsišiltysi, čia didelę stebuklą nematau. Tai dėsim kietą vatą. Pradžiai prie plevelės. 60 metrus, po to 10 minkštą parakčio, simiau. Tada taip, tada dėsiu 200 plevelę per visą. Apsiklyjuosiu su kažkokias juostas, turiu vokelės. Turiu vyną va tokią juostą. O kitą kažkokią dabar kaip pirkau plevelę davė. Sakint, po to užsitinkuoj tink, aš nežinau, aš tokias nesunaudojęs. Iš vis aš mažai esu šiltinęs, tai... Tai va, tai... Taip, dėsim kietą vatą, minkštą vatą, tada užsidės plevelę, tada su 5x5 grebėstais susigrebėstuosiu vėl, kas 60 skersai, kad būtų perims. Tada dėsiu vėl 5 vatą. Palauk, biškį nusišnekėjau. Nusišnekėjau biškį. Plevelėm pačią galą tik dedas, jau. Užsidėjęs kietą vatą, po to 10 minkštos. Tada dėsis skersai 5-tukai. Tada užsidėjęs vėl 5 vatą. Tada tik plevelė. Jo, taip biškį, netaip pasakiau. Atsiprašau. O, ten kraštuose irgi apsišiltis. Čia va, kaip matom, kur blokeliai buvo skliauts daryt. Ten iki... Kaip čia paaiškindama, nelabai matos. Ten iki anos gegnės yra blokeliai lygiai supjauti. Tai čia tas tarps visas prisikišvotas. Ir nebus jokio šalčio tarpa. Apie grindis. Apie grindų nefilmovau. Va, dės amortizacinė juosta visur aplinkui. Nežinau, kiek čia skaitus. Pusantrą centimetrą gal. Taip, grindis buvo taip. Juodgrindės darėm. 5 centimetrai. Taip nusirendžiau. Taip geriau. Dėjom, tik nebeatsimenu, ar plevelės vienas sluoksnis ar du. Ant juodgrindžių neatsimenu, ar plevelė dėjau ar ne. Tada 15 putos. Tai tada turbūt vėl plevelė.
Nuotraukas kelias įdėsiu, užmiršau. Čia va matom, yra išvesta šildomas grindis. Tada dėjom setelį. Tada išvežiuojam šildomas grindis. Du žiedai, nes iš vieną nenorėjau dėti, nes... Nors čia nedaug tų kvadratų, 22 vidus. Bet dėjom va du ratus. Ir betonavas. 7 gal centimetrai, 8, neatsimenu. Jo, čia po to viskas į katlinę nusives. Pasidaryt kažkur toj vietoj, kad reguliuotas grindų šilumą. Tai va, nežinau, galit pakomentuoti, mėgstat labai neigiamus komentarus, tai kas čia jau ekspertai esat tokie, pasakykite, čia gerai darysiu, nesu. Jeigu dėsiu šilti su 20 cm lubas, dėsiu tą 200 plevelę. Tada, nežinau, po plevelės kažkokias, nu aišku, apsiklyvai aplinkui, bet tada kas dedas vėl kažkokie makaronai turbūt yra. Ir tada kas gipsas, nes planuoju vis tiek čia dėti gipsą. Elektrą reikės irgi visą įsivedžiuot po to, nu ne po to, bet kaip šiltis, jūs sakė elektriks, kad netrukdys jam. Tai va, čia gerai pastebėjot, kad... Galėjau juostą prisišaudyti kažkaip, kol blokeliai buvo nesudėti. Bet jis yra impregnuotas kokius 6 kartus, nes jis laukia buvo. Tai nematau nieko čia blogo. Išgyvensim kaip nors. Jūs turbūt kritikai neišgyvensit, bet aš kaip nors išgyvensiu. Tai va. Tai va. Ką pradėsim šildinti. Žiūrėsim, kas čia gausis. 100 metų nesudaręs tokią darbą. Bet stebuklą nematau. Darau kaip savo. Aš darau savo. Atsiminkit, aš darau savo čia. Ne kitiem. Kitiem gal net nedaryčiau tokią darbą. Nežinau. Kai išmoksiu, gal tada darysiu. Tai va, gyveni ir mokais. Mokymės visi kartu tada. Linkėjimai. Tie, kurie manęs nemėgsta. Ir tie, kurie mane mėgsta. Ate.